Labas vakaras visiems. Kaip Mantas ir minėjo, iš tikrųjų malonu žaisti tokioje arenoje, tokioje naujoje, tokioje didelėje, tokioje palaikančioje. Labai malonu, kad mes nesugadinom šventės, o ją padarėm tikrą šventę. Tačiau aš ir vyrams sakau, ir dabar pasakysiu, nereikia pervertinti draugiškų rungtynių. Jos ir telieka draugiškos. Malonu, varžovas stiprus, mes žaidėm geriau, bet turbūt tiek, mes turim toliau analizuoti. Ir tą patį žinau, kad darys ir mūsų oponentai. Ir žiūrėti, kur mes galim dar pridėti žaidime. Šiaip, kaip ir tikėjausi, aišku, kad emocinis pakilimas bus labai didelis, kad šitas palaikymas, tai, kad žaidžiam namuose, tai, kad žaidžiam naujose rūmuose, suteiks mums daug energijos. Ir mes ją tinkamai panaudojome. Ir pirma pusė buvo tikrai, manau, galinga. Pirmiausia, aš manau, kad mes gerai pasidarbavom gynyboje. Ir tokia komanda kaip Ispanija, tai leisti mes 33 taškus, tai reikia kažką tai daryti. Mes perėmėm ir kamuolių, ir turėjom lengvų taškų iš to. Trečiam kėlinukiai varžovai sugrįžo, suaktyvino savo veiksmus gynyboje. Mes pradėjom šiek tiek skubėti. Mes galbūt neišlaikėme tokio, kaip pasakyti, vėl momentais neišlaikydom įtampos ir neišlaikydom savo užsibrėžto žaidimo plano. Bet visumoje neleidom jiems taip labai priartėti ir nesulūžome. Kaip ir toliau išlieka problema atšokę kamuoliai, bet tiesiog Ispanijos komanda yra labai galinga ir kaip ten bebūtų, vis tiek mes turim pagerinti, kaip aš sakiau, mes toliau turime dirbti tą kryptim, nors patikėkite, kiekvieną dieną, kiekvienoje treniruotėje mes tai darome. Kas džiugina, 20 asistų, pagaliau pradėjom pataikyti geriau, tas irgi davė rezultatą. Tik norėtųsi dar, kad būtume agresyvesni ir žaistume agresyviau, kad galėtume mesti daugiau baudų. Šioje vietoje mūsų varžovai mumis pralenkė. Manau, kad parodom, kad kai grįžome po savo turnė iš Maskvos ir Madrido, mes neveltui praleidome tas 3 dienas, kiek mes turėjome. Mes tikrai sunkiai dirbome, bet gyvenimas juda į priekį. Rytoj mes žaidžiam su Rusija, kur rungtynės bus tikrai neką lengvesnės, toliau su latviais ir dar liks apie savaitę kažkur tai iki pasiruošimo. Ir svarbu, kad tada, kada skaičiuosis jau, kada lemsis, kad mes žaistume taip. Bėgti tada, kada gali, kada turi kamuolį rankose. O kad turėtum kamuolį rankose, reikia apsiginti ir nusimti jį. Arba perimti jį. Ir aš taip ir sakiau, ir turbūt tą patį pakartojo mano kolega, ispanų treneris, kad skyrėsi intensyvumas ir intensyvumo lygis. Ir kada mums pavyko agresyviau pasiginti, mes teisingiau užsėmėm pozicijas. Mes turėjom ir tų, ir perimtų kamuolių, ir yra lengviau bėgti. Yra sunkiau bėgti, kada tau reikia išsimesti iš krepšio, vis tiek tai yra išsimti iš krepšio ir išsimesti iš auto, tada yra pauzė. Tai sakau, manau, kad mūsų kryptis buvo teisinga ir mes ją turim jos laikytis. Gynybos skaitaliojimas, gynybos sistemų. Mums šiandien davė vaisių. Šiam momentu aš negaliu pasakyti, bet jam išnyro alkūnės ir atrodo abidvi. Ir nenoriu daugiau nieko toliau komentuoti kažką tai.
Aš pasitikiu ir tikiu mūsų daktarais, jie ne vieną jau stebuklą padarė. Taip pat žinau Roberto Valinės savybės, kada jis be abiejų kojų pernai uždengė skolą. Ir aš tikiuosi tik tai geriausio, bet šiam momentui aš daugiau negaliu nieko pasakyti. Nu, nežinau, jam jis tiesiog sako, man atjungė ranką ir jis paprašė keitimo ir po to, nu, kaip pasakyti, nutirpusi visa ranka, dėl to aš nenorėjau rizikuoti. Tai, žinote, visada, kol dar šiltas, kol, kaip pasakyti, kol tam emocijos, tai dažniausiai daugiau paaiškėja kitą dieną, kitą rytą. Nu, aš manau, kad mes taip vienas prieš vieną gal labai daug klaidų ir nebuvo ir grūmėmės neblogai. Aišku, tos tai atkovoti kamuoliai, bet tas būdavo, kada mums kažkur tai didelis liktai norėdavo padėti, vienas didelis norėdavo padėti ir tada jis prarasdavo poziciją, gerą, patogią poziciją kovoti dėl atšokusių kamuolių ir dėl to, kaip pasakyti, nespėdavo užsiimti. Šiaip, sakyčiau, kad neblogai mūsų ten, kada jie žaidė dviem gazoliais, neblogai pradžioj Darius Ongaila tvarkėsi su Pau, ir Jonas paskui išėjęs, aš nemanau, kad jie labai labai daug pranašumo turėjo, aišku, turėjo daugiau patirties. Bet visumoje ir šiaip ta priekinė linija viena geriausių, sakysime, Europos čempionate, jeigu ne geriausia. Tai čia mes, manau, kad kažkaip tai išsprendėm, nors jie žaidė ir jie būdai buvo rezultatyvus. Bet reikia pažiūrėti, Pau Gazolis 12 atkovotų kamuolių, 6 iš jų po mūsų krepšių. Ir Margas Zolis 8, tik tai 1, 17, bet 17 taškų krepšių. Šiaip čia ir tritaškį buvo įmetęs, nes, kaip sakau, iš kitos pusės, jeigu žiūrint, dvitaškių procentas 38, reiškia, tą baudos aikštelę mes gana gerai gynėme. Jeigu tokia komanda kaip Ispanija įmeti tik tai 38 procentus, 40 procentų nepasiekė. Aišku, baudų metė labai daug. Kartais nereikalingos pražangos.